Labadiena, esu Algirdas Karalius ir jau 20 metų, 15 pasaulio šalių užsiimu to, kad padedu žmonėms greitai mokytis įvairių dalykų. Ir mano aistra tai yra greitas mokymasis ir mes įdieginėjom šitus principus medicinoje, verslo srityse, mene. Ir noriu šiandien pasidžiaugti visai netikėtai, mes laimėjome praeitų metų inovacijų kokybės tarptautinį konkursą, kuriame dalyvavo daug šalių, tokių kaip Suomija, Švedija, Izraelis, ir ten buvo balsavimas slaptas, kaip Eurovizijoje, ir pasirodo greito mokymo srityje jų taikymų šitų principų švietime, reiškia, mes Lietuva laimėjome pirmą vietą. Ir va čia yra diplomas su parašu Suomijos prezidentu, tai yra didžiulė garbė Lietuvai ir mum. Ir tai reiškia, kad mūsų principai, mūsų idėjos tampa vis daugiau pripažintos pasaulyje. Ir aš labai džiaugiuosi, kad tuo pačiu metu, o praktiškai čia savaitė, Amerikoje, šalia New York'o, didžiulis medicinos institutas, ir šiuo metu ten įdiegiama yra lietuviška krizinės medicinos mokymų laboratorija, ir didžiausi, geriausi pasaulio ekspertai vertins mokymų principus, ir vat greiti principai mokymų ten irgi yra įdiegti, taigi ir Amerika jau pripažįsta, kad lietuviai sugeba padaryti tai, ko nieks pasaulyje nesugeba padaryti. Ir noriu labai padėkoti jums už jūsų palaikymą, už tai, kad domitės, už tai, kad atėjate mūsų mokymus. Ypatingai didžiulis ačiū visiems kritikams ir skeptikams, jūsų nuodai, kaip maistai stiprina mūsų imunitetą. Vat ir noriu pasakyti, kad tai yra keletas sričių, kur greitas mokymas ypač skina tą kelią, tai yra pirmas kalbų mokymasis, Kolibrija. Aš džiaugiuosi, kad šie metai yra vėlgi rekordiniai, jau virš 3000 žmonių vien Lietuvoje apsilankė mūsų mokyme. Žinau, kad dabar jau ir Rusijoje, ir Ukrainoje, ir Amerikoje, ir kitose šalyse yra organizuojami Kolibrio kursai, taigi mes džiaugiamės, kad Lietuva gali kažką parodyti ir visam pasauliui, ir mes norime jūs pakviesti toliau dalyvauti tame judėjime, kuris laiko bėgant, man atrodo, pakeis visą mokymų sistemą, tikiuosi pasaulyje, tikiuosi, kad jau mūsų vaikai ir anūkai mokysis žymiai lengviau, žymiai greičiau. Vat, o kartais, kai mums palieka jėgos, vat aš tam reikalu, jums visiems rekomenduoju tokį panašų tokį instrumentą turėti, treniruoklį. Čia parašyta, niekados nepasiduok, ir jeigu jūs pavargstat, tai reikia kaičiuk atnėkti, va taip sušaukti, ir žinokit, labai greitai mobilizuojas. Taigi dar kitą, noriu jūs visus pasveikinti su to, kad vat viskas yra gerai, ir palinkėti jums daug džiaugsmų, ir dar susitiksim geriausiose mūsų greičiausiose pasaulyje mokymų kursuose. Iki pasimatymo.